Labas rytas. Šiandien tęsia mūsų temą toliau ir tai yra, bet noriu pradėti nuo mūsų kaip ir filosofijos visos sveikatos, kad mūsų sveikata iš tikrųjų stovint išminties pamato, o septynios kolonos, kurios čia vaizduoja, yra vanduo, miegas ir poilsis, gyvas maistas, fizinis aktyvumas, organizmo valymas, maisto priedai ir tvarkymasis, sugebėjimas mūsų, reiškia streso įveikimas. Kaip mes sugebame įveikti stresą? Tai yra visas mūsų sveikatos statinys, vadink taip, ir svarbiausia yra pamatas. O pamatas šiandien yra išmintis. Kita skaidrė. Biblijoje patarlių trečiame skyriuje sakoma, kad palaimintas žmogus, kuris randa išmintį ir įgauna supratimo, nes ją įsigyti yra naudingiau negu įsigyti sidabro ir pelno iš jos yra daugiau negu iš geriausio aukso. Ji brangesnė už deimantus, su ja nesulyginama visa, ko galėtume trokšti. Dešinėje jos rankoje ilgas amžius, o kairėje turtai ir garbė. Jos keliai, malonės keliai, visi jos takai, ramybė, ji yra gyvybės medis visiems, kurie ją pagauna. Laimingi, kas ją išlaiko. Čia viskas pasakyta, kad kai randam išmintį, tai yra vertingiau už pinigus, nes kiek šiandien žmonių turi pinigų, bet neturi išminties ir jie neturi sveikatos, tai yra tiesiogiai susiję. Turėti pinigų šiandien būti turtingų nereiškia, kad būti sveikam. Toliau sako, kad dešinė jos rankoje ilgas amžius. Išminties rankoj ilgas amžius, o kairiai turtai ir garbė reiškia, jeigu nėra išminties, kvailybė su turtais ir sveikata nevaikšto. Kvailybė šiandien daug, žmogus eikvoja savo pinigus, daro ką nori ir tai nėra išmintis. Ir dėl to jam pažadas ilgas amžius neveikia. Ir sako, jos keliai malonės keliai, reiškia, o visi jos takai ramybė. Kai mes turim ramybę, mums ir sveikata nuo to gerėja. Jeigu ištisai susirūpinę ir čia apima tą mūsų kitą sveikatos koloną, kaip mes sugebam su stresu tvarkytis. Reiškia, išmintis mums duoda tą galimybę, kaip padaryti. Ir mes kalbėsim ateities seminaruose ir apie tai. Ir visiems, kurie ją pagauna, gyvybė, ji yra gyvybės medis visiems, kurie ją pagauna. Gyvybės medis. Bet čia aš noriu akcentuoti žodį pagauna ir laimingi, kas ją išlaiko. Sako, va, pagavau, klausai kažką, sako, yes, dabar man pagavau, supratau, ką reikia daryti. Ir staiga tas entuziazmas gali išgaruoti. Va, dabar jūs pareisit po seminaro, pagavau, supratau, įkvėpimas. Bet ar darysiu, ar išlaikysiu, tai sąlyga yra, reiškia, sako, laimingi, kas ją išlaiko. Tai va, toks mano palinkėjimas sau ir visiems, kad mes ne tik pagautume, bet ir išlaikytume tai, ką gausim. Išlaikyti reikia vienas kito mums. Žiūrėkit, kaip sunku yra po vieną eiti kažkur, netgi pradėti. Mes su entuziazmu daug dalykų galim pradėti. Užsibrėžiam sportuoti, nes tai sveika. Ir čia staiga, nu, kiek gali kam trukti tas geras noras, intencija? Skirtingai. Aš žinojau, kad jeigu mes nesikopiruosim, ko negauni, pasakėjai? Traumos. Tai čia tokia objektyvi priežastis, bet dažniausiai pritrūkstame entuziazmo. Mes, kada pradėjom vaikščioti į džimą, susikoperavom specialiai, kol įsiugdysim tą įprotį į sporto salę eiti. Šiandien man jau nereikia draugių, bet tam pirmam etape būdavo taip, kad ryte viena kitai paskambinam ir sakom, nu, šiandien diena eiti, ar prisimeni? Nu, žinai, sako, jeigu nebūčiau įsipareigojusi, tai tikriausiai ir neičiau. Nei nuotaikos turiu tą daryti, nei nieko. Taip ir čia. Reikia laiko, kol tu įprasi kažką daryti. Kažkas naujo, žiūrėkit, yra dar toks dalykas, kai reikia kažką daryti naujo, bent jau man, yra tas toks, gal rytoj, nes tai, ką tu jau žinai, tai yra paprasta, bet pakeisti kažką savo gyvenime, reikia tokio, nu, jėgos, kai sako Dievas, duosiu turtus, bet duosiu jėgų įgyti turtus. Jis duoda netgi jėgų gauti išminties, duoda jėgų išlaikyti ir gyventi pagal tą išmintį. Kita skaidrė. Šiandien tęsim organizmo valymo temą ir tai yra nekviesti svečiai antroji dalis.
Praėjusi dalis, praėjęs seminaras būtent tam ir buvo skirtas, kad mes suvoktume problemos mastą ir toj pirmoji daly mes kalbėjom apie tai, ką čia rodėm detaliai, apie kirminų rūšis, apie tai, kiek jie gyvena, kur jie lokalizuojasi, kokios pasiekmės kiekvieno parazito. Manau, kad daugelis iš jūsų, kurie čia buvot, prisimenat, kad kaspinuotis gali gyventi iki 25 metų ir tu gali net neįtarti. Būdamas iki 10 metrų ilgio, pavyzdžiui, kiaulinis kaspinuotis arba jautinis, jis gali užpildyti visą ploną į žarnyną, ten išsirangyti ir tu gali nejausti. Bet vienas iš simptomų, čia buvo išvardinta daug simptomų. Labai geras filmas, man jis patiko tom, kad jis labai platų spektrą viską faktiškai parodė, visą informaciją, ką reikia žinoti, bet aš žinau, kad per vieną kartą tai neįmanoma įsisavinti. Tai tie, reiškia, gali gyventi, bet vienas iš požymių, kadangi tai plonajam žarnyne lokalizuojas, kada mum pučia va, visą laiką čia išsipūtusi ta dalis, sako, va, pavalgiau kažką truputėlį, jau išputė, blogai virškina, fermentų trūksta. Gerai, bet gali būti, kad parazitai ten gyvena, jiegi skiria toksinus ir ypač tokie žmonės, kurie apvalus vaikšto, kaip balioniukai, jie ne todėl, kad labai ten tas, va, tokia forma jo pilvo, jis išsipūtęs kaip balionas, ten parazitai skiria toksinus ir tai yra pirmas ženklas, yra daugybė kitų simptomų, kurie buvo paminėti, todėl rekomenduoju, pažiūrėkite, yra įrašas, jis yra YouTube'ai, reikia eiti į YouTube, ir į bažnyčios, reiškia, kaip skyrių, neskyrių, įvesti lietuvių krikščionių bažnyčią Londone ir ten rasite to įrašo, įrašą pirmos mūsų seminaro dalies. Ten tikrai verta pažiūrėti, nes dabar, ką kalbėsime, trumpai tik tai kai ką pakartosiu, bet didžioji dalis informacijos nebus paminėta iš naujo, nes tai užimtų labai daug laiko. Paminėsiu keletą, labai man patiko tas pasakymas, kad parašymas, jeigu atkreipėt filmo pradžioje, kad parazitai per visą žmonijos istoriją nužudė daugiau žmonių, negu visi karai kartu sudėjus. Tai čia National Geographic žurnalo citata, tai yra siaubingi skaičiai, pritrengiantis. Ir dar keletas faktų problemos mastui suvokti. Čia jau pasaulinės sveikatos organizacijos duomenimis, kasmet pasaulyje miršta 50 milijonų žmonių. Daugiau negu 16 milijonų mirčių priežastis yra įvairios parazitinės kilmės infekcijos. Parazitinėmis infekcijomis užkrėsta beveik 75% žemės gyventojų. Nepriklausomai nuo gyvenimo lygio, kas buvo ir filme paminėta, tai nėra vien vargšų bėda, kaip mes kartais galvojam, trečio pasaulio šalių. Ne. Net 80% visų egzistuojančių lygų priežastis, net 80% visų egzistuojančių lygų priežastis yra parazitai ir organizmo užterštumas. Naturopato Anatolijaus Malovičkos teigimu, onkologinių ligonių organizmuose gyvena labai daug parazitų. Kirmelių apie 42% ir daugiau, grybelių 35-50, visai 100 atvejų trichomonų. Trichomonos aš paskui paminėsiu daugiau, kai rodysiu schemą. Visais atvejais egzistuoja simbiozė. Grybelis, trichomona, chlamidijos. Chlamidija yra bakterija, trichomona yra pirmonės parazitas, grybelis yra irgi parazitas, kaip toks kaip kandida, tarkim, grybų skyrių jau. Va, ir mes matom visą parazitų klasifikaciją. Iš naujo ją parodau tam, kad mes suvoktume, kada mes kalbam apie parazitus, tai nėra vien ilgieji kirminai. Parazitų pasaulis apima virusus, tokius kaip živ, rotavirusas ir daugiau jų, daugybė virusų, kada mes sergam bet kokią ligą, gripu, tai yra virusai sukėlėjai. Bakterijos, kada jau vagina gali pūlinga būti ir salmonelė viena iš bakterijų, stafilokokas, kur jau tokie žinomi, bet jų yra žymiai daugiau. Grybeliai kaip kandida. Toliau pirmonis, kitaip sakant, vienalaščiai jau parazitai, amebos, leišmanijos, tokie, kurie juda ir kurie jau patekė į mūsų organizmą, taip pat gali daug bėdos pridaryti. Maliariją visiems, žinoma, turbūt lembijas, tai gal ne visi girdėjome. Trichomona. Trichomona tai yra lytiniu keliu plintanti trichomonozė liga ir jie ten, mes specialią skaidrę turėjom, serga
tai yra viena iš labiausiai paplitusių lygų pasaulyje ir jinai gali klastingai tūnuoti, žmogui yra ilgą laiką gali net simptomų nejausti, bet tai gali būti rimtų negalavimų priežastis, tarkim, kad ją nustatytų, jeigu žmonės kreiptųsi, jin būtų nustatyta, bet kadangi tu nejauti simptomų, paskui tik tai, pavyzdžiui, nevaisingumas ir tu nežinai, tai gali būti pasekmė trichomonozės, nevaisingumas, tarkim. Dėl to va, vėžių sergančių žmonių visų organizmuose trichomonos randamos, nes ypač vėžinių susirgymo atvejais eina tie trys, kaip ir buvo išvardinta. Grybai, pirmonis parazitai, reiškia, ir chlamidija, bakterija, kuri irgi gali nesijausti tam tikrą laiką simptomų iš viską, tu ją turi. Vabzdžiai taip pat yra prie parazitų, pavyzdžiui, blusos, utėlės mums žinomos, uodai, blakės, tai yra parazitai. Ir helmintai, šiandien daugiau kalbėsim būtent apie šitą va, kategoriją parazitų, helmintai, kirmėlės kitaip tariant. Ir mes pirmoji daly vardinom, kad tai yra žmoginis plaukagalvis, šuninė ir katinė toksokaras, palinės visiems žinomos, kepeninė ir lancetinė svirbikės. Čia daug kam yra tikriausiai pirmą kartą girdimi pavadinimai šistosoma, kada ten pilvai išsipučia, nes pažeidžia kepenis. Ir Afrikoje galvodavo vaikai, kad jie išbado pilvais išpustais, pasirodo nuo tų parazitų. Mes rodim nuotraukas praeitą kartą. Jautinis, kiaulinis, platusis ir nykštukinis kaspinuočiai, kokių tik nėra čia pavadinimo, echinokokas, trichinelė. Kada per šernieną galima užsikrėsti per laukinių žvėrių mėsą ir netgi per kiaulieną. Tėtis atsimenu, kai sumedžiodavo šerną, visada griežta taisyklė būdavo, kol nepatikrino, nevalgydavo nieko iš tos mėsos, nes tai yra baisi liga, jinai gali baigti smirtimi. Pažiūrėsite pirmą dalį ir ten daugiau apie tai. Askaridės visoms gerai žinomos. Ir čia viena filmo momentas buvo, kai traukė iš pilvo, kai operacija vyksta, tos makaronus, spageti, vadinamos tai buvo askaridės ir jos gali padaryti žarnyno nepraeinamumą, kai daro operacijas ir galvoja, kodėl tas žarnynas, gal jau ten auglys koks, gali būti parazitai tiesiog. Tiek jų prisiveisti, jų nenaikinant, kad jie užkiša žarnyną tiesiog, jis gali plyšti netgi. Ir kai buvo ten širdis parodyta, tai nebuvo fotomontažas, tai yra tikra nuotrauka, nes kas buvo, prisimena tas ciklas kirmėlės, va, tų kirmėlių askaridžių visų migravimo, yra toks, kad tu praryji cistą, cistai žarnyną, ten neauga toliau ta kirmėlė, jinai, kadangi mažytė, per žarnyno sienelės patenka į kraujotaką ir į plaučius keliauja, ten paauga ta, reiškia, jau lerva, bet jinai ten irgi neišsivysto į pilną kirmėlę, jinai keliauja toliau, mes atsikuosim, vis kosulys, vis kažkokie negalavimai, bronchitai, plaučių ligos ir mes neišspjovę to, praryjam, o tada jinai ten išsivysto, tas ilgas kirminas ir užauga. Dėl to, kaip čia galima susieti kosulius su kirmėlėm, va šitaip galima susieti. Aš pati turėjau tą atvejį, kada prieš daug metų man buvo nesibaigiantis bronchitai ir dėka tų tokių tyrimų, kuriuos vadaro naturopatai, nes pas gydytoje nuėję šiandien tai paprastai neišsitirsi. Kas bandėte paprašyti ligoniai, kad tau padarytų prieš, nu, ar turi parazitų tyrimą prieš parazitinį. Čia Anglijoje viena sesė pasakojo, kad sako, nu, pasijokė iš mane, sako, kam tau, taigi mes, čia nėra Anglijoje parazitų, tu čia ne iš kažkur ten, tu va čia pas mus nėra tas problemas, kam tau tirtis. Ir lengva pasakyti, taip, būtų atrodo paprastai išsityriai, žinai, ko pas tave yra, ko nėra, bet yra simptomatika, kuri išduoda, ar turi ar neturi, mes pereinam į kitą skaidrę. Va, įspėjamieji požymiai, kad turiu parazitų. Ir čia labai reikia žinoti apie tai. Įspėjamieji, dabar kalbėsim apie sveikatos sutrikimus, va. Labai daug kas turi alergijas, dermatitus, egzemas, psoriazės ir čia galvojom, kas čia per bėda, reikia tau odą gydyti ir ne odą gydyti reikia, žiūrėti priežastis, kodėl taip yra. Ir viena iš priežasčių tų negalavimų gali būti, kad mes turim parazitų, nes jie skiria toksinus, jie suėda naudingas medžiagas, kurių mums labai reikia odos būklei. Ir kaip vėliau sužinosim, suėda vieną labai svarbų elementą, kuris atsakingas už mūsų odos būklę. Kvėpavimo sutrikimai, aš jau paaiškinau, kodėl jie susiję. Virškinimo trakto sutrikimai, dujos pilvo pūtimas, taip pat užsiminiau apie tai. Pirmoji daly apie tai daugiau sužinosite. Svorio sviravimai, apetito praradimas, sąnarių raumenų skausmai,
netgi gali būti susijęs su parazitų invazijomis, nuolatinis nuovargis, nusilpęs imunitetas, čia filme viskas buvo paminėta, hipovitaminozė, nes vitaminai suėda. Jeigu askaridė gyvena šiaip 2 metus natūraliai pamaitinus vitaminais, jis gali 2-gubai traukti. Štai kur mūsų visas gėris. Tai pirma, turim pašalinti tos nekviestus svečius, po to jau į save dėti. Specifiniai požymiai, niežėjimas, kaip kad ir buvo parodyta tam tikroj vietoj, kada spaliniui ypač kada yra, nes daugelis kirmėlių bazuojasi plonajame žarnyne. Kaip žinom, plonasis žarnynas iš pirmos dar paskaitos yra aukščiau, storasis yra žemiau ir būtent spalinės ten yra apatiniam žarnyne storajam, tai niežti išangė. Griežimas dantimis naktį. Jau pastebėjot, kad vaikai griežia ar viens kitą girdit griežiant dantim, didelė tikimybė, kad turit kirmėlių, jau tą žinojo ir mūsų dėdukai ir močiutės. Taip, vaikų šlapinimas įsilova. Šitą daug kas nesėjo su tuo, sako, ieško kažkokių paslaptingų dalykų, bet išsinaikinus parazitus dažnai tas simptomas dingsta. Nes tai yra rimta bėda, vaikų šlapinimas įlova tokių didesnių vaikų. Ir čia pilnai gali būti susiję su parazitų turėjimu. Perdėta trauka saldumynams tai yra rimtas įspėjimas. Kai labai norit saldumynų, tai didelė 99% tikimybė, kad turite parazitų. Nes jie nori tų angliavandenių, jie reikalauja, kaip ir filme buvo pasakyta, jie mum diktuoja sąlygas. Hiperaktyvumas stipriai susijęs, neaiškinsiu kodėl, nėra laiko tiek daug. Padidėjęs dirglumas, dirglumas tai tiksliai, nu kur nebūsi dirglus, jeigu ten toksinai skiriasi ištisai. Blogas kvapas iš burnos, rimtas įspėjimas, blogas kvapas garantuotai, ne dantis neišsivaliai. Jeigu išsivaliai dantis ir vis tiek smirda, tada yra limfa jau užsiteršusi, nes ant liežuvio limfos, iš limfos apnašos. Net neįskrandžia ten smirda, limfa išduoda tą blogą kvapą. Reiškia, yra kažkoks parazitas, kurį dar reikia išvyti. Lūžinėjantis nagai ir silpni plaukai. Taip, tai yra toks labai, labai sos. Nes vėlgi, suėda svarbų elementą, apie kurį vėliau kalbėsim. Ligos, rimtos ligos, taip pat gali būti spėjimas, kad jų kilmė yra parazitinė. Bronchinė astma. Atsikratysim lengvai. Vaistai, kurie duodami bronchinio astmo atvejais, neišsprendžia parazitų klausimų. Gydyk negydės, reikia šaknį rauti. Depresijos, stipriai susiję, anemijos, garantuotai, epilepsija. Netgi epilepsija yra tyrimas padarytas apie jį daugiau pirmojo daly, kodėl tai yra siejama su epilepsija. Encefalitas, smegenų dangalų uždegimas, netgi gali būti siejama su parazitais. Taip, tai sakom, kad erkė ten. Bet gali ir būti tokios kilmės, čia teigiama. Toliau, kita skaidrė. Tai kurgi tai išeitis? Pasižiūrėjom siaubingą filmą, siaubo, paklausėm ir tad ką daryti? Ką daryti, tai yra 3 etapai. Pirmas, aišku, atsikratyti nekviestų svečių, po to atstatyti ir po to apsisaugoti, kad vėl iš naujo jų neatsirastų. Dabar pereinam prie išvalyk. Išvalyti, reiškia parazito atsikratymas. Turiu iš karto pasakyti, kad yra 2 keliai. Vienas gali būti natūralus, natūraliomis priemonėmis, kitas medikamentinis, jūsų teisė pasirinkti. Tik tiek pasakysiu, kad jeigu abejojate, iš tikrųjų tai reikia pasitarti su specialistu, bet kaip ir minėjau, gali iš jūsų pasijuokti, kai tu paklausi daktaro, kurį man čia sakys, pas tave nėra. Bet jeigu tu vis tiek žinai, kad tu turi, tai reiškia, cheminių vaistų tu savo nenusipirksi, nes tu jie kenkia iš tikrųjų ir kepenim ir viską, ir tu dažnai jų nepagersi. Cheminių vaistų yra, ir vermoksas yra, ir kitokių, bet jie turi šalutinį poveikį. O natūralus, reiškia, jie yra saugesni ir juos galima vartoti ilgesnį laiką, nes, žiūrėkit, tu išgeri tabletę, tu ten po to vėl po kurio laiko išgeri tą tabletę, bet jeigu tu kirminai yra, jie, nu, kaip, yra tos fazės, kaip ir pilnai jau išsivystęs yra lervos, kiaušiniai ir ne visi preparatai sugaudys tuo metu, tu išgersi, pasišalins tie didieji, bet jeigu kažkur užsiliko, tai faktiškai visus medikamentus ir rekomenduoja gerti ten su tam tikru tarpu. Bet kita vertus, tai yra didelis šalutinis poveikis, gali sukelti alergijas, tie patys antiparazitiniai vaistai.
medikamentiniai vaistai, reiškia, cheminiai vaistai. Aš rinkčiausi natūralų kelią, aš ir renkuosi savo šeimai, aš dėl to faktiškai ir atėjau į tas pažinimas ir atėjo prieš daug metų, kada man pačiai buvo su sveikata sutrikimai ir tarkim, nu, kada yra tas migravimo stadijoje, kada yra plaučiuose ten ir tas trunka išnaikinimas tų parazitų gana ilgai, pavyzdžiui, kad ir šuns askaridžio toksikaro, tu negali taip greit išgėręs vieną tabletę turėti to rezultato. Ir tik tai žolinis gydymas gali garantuoti pilną tokį efektą, pilną atsikratymą ir tai yra, sakau, daug saugiau, kada tu ypač turi pakenktas kepenis, tai tikrai rekomenduoju tik natūralų kelią rinktis. Ir vieno tikrai nedarykit, nemanykit, kad problema praeis pati savaime. Nu, kaip mes dažnai galvojam, praeis savaime, kaip nors galva gali praeit skaudėti savaime, jeigu tu ten išgersi daugiau vandens parasi, tai neišėjai savaime. Jie tik tai dar labiau ten užsibujuos. Dabar einam prie kito. Ir yra tame etape parazito atsikratymo tokie trys pagrindiniai žingsniai. Gytė mums praeitą jau seminarą, praeitą kartą minėjo ir visi naudojat tikriausiai tas bombeles, bombarduojat savo parazitus savo pilve sėkmingai. Jinai mokė, kaip tas bombeles pasidaryti ir čia yra vienas iš būdų. Ką aš noriu pasakyti, tai yra vienas iš būdų, yra daugybė būdų ir jūs tikrai jų rasite, jeigu pavartysite. Ir aš papasakosiu dar apie keletą, nes žmonės, matot, visi mes esam skirtingi. Kitas niekada to nepasidarys pats. Jau buvo keletas žmonių, kurie priejo po to seminarą ir sakė, nu gerai, o jeigu ne tai, dabar aš tos dalies negaunu, nors ką man daryti, tai nėra kitų tų būdų. Sakau, yra dar ir kitų būdų. Yra daugybė dar priemonių, yra, va, mes ir vardinsim, kas juos. Bet tai va, pirmas žingsnis, reiškia, prieš parazito atsikratymą yra žarnyno išvalymas. Dabar įsivaizduok, tu gyvenime nevaliai žarnyno. Ir dažniausiai parazitai ir veisės nešvariam žarnyne. Jeigu žmogus reguliariai išsivalo savo žarnyną, jam nėra kur ten įsitvirtinti, dumblo to nėra, apnašų nėra. Parazitai dažniausiai va, daugelis kirmėlių pasislėpia po žarnyno apnašų sluoksnių. Man labai angliškai patinka. Become embedded in the intestinal wall. Jie kaip žodis geras, tas angliškai viską pasako. Jie tiesiog ten, nu, kaip lovai kokioj. Toj seneliai žarnyno, po tom visom apnašom, kuo daugiau, tuo jie labiau patalai storesni parazitam. Ir jokie antiparazitiniai preparatai negali jų pilnai pasiekti, kol žarnyno sukietėjusios apnašos dengiančios kirmėlės nėra suminkštinamos. Va, ką mes turėjom dar išgirsti. Dėl to jau buvo ir atvejų, kaip ir išgirdau, kada pradėjo kirmėlių bombelės gerti, pradėjo pilvą pūst, pradėjo viduriai kietėti. Dėl to, kad nebuvo paruoštas tas atmirkytas, išplauk stiklinę neatmirkęs, niekaip. Nu, indaplovę kartais pridedam, pastovi ten dieną ir vakare paleidžiam. Tai ryte išsiimit, paskui ten pusiau tokias, ne? Tai čia kirminai turi būti, reiškia, tas visas šlakas, kas ten yra per metų metu susikaupę. Gerai, kas reguliariai valotės organizmą. Tada jūs jau tą sąlygą išpildėt, bet jeigu ypač niekada nedarėt ir sugalvojat, išsinaikinsiu parazitus. Ir tada paraleliai turi eiti tas apmirkinimas, tas suminkštinimas, reiškia, tam ir vandens reikia, ir būtinai reikia įvairios ląstelienos, reiškia, psyllium seed husk fiber, esate tikrai angliškai girdėję, ant daugelio buteliukų būna parašyta, yra žaliųjų gysločių sėklų lukštai, yra linų sėklos, sėlenos. Sėlenos yra avižų ir ryžių geriausiai. Taip pat žarnyno, reiškia, ląsteliena, ką jin daro, jin turi savybę suabsorbuoti save vandenį ir tas vanduo būtent pritraukti, kaip sakyti, į žarnyną vandenį, kurio ir reikia tam atburkinimui, pritraukti vandenį. Ląstelienos iš vis turi būti kasdienė maistė, tada ir peristaltika gerai, ir vidurinė, kitai jau įsivaizduok, žmogus, kuris turi problemų viduriai pastoviai kietėja. Tu pradedi gerti, parastai pradeda sunerimsta vadink. Jie gauna kažką, ko jie nemėgsta, jiems reikia bėgti lauk ir čia pas tave užkietėja viduriai. Kur jie bėgs? Kur jie bėgs? Atgal gali pro čia pradėti bėgti. Tu vemti jais gali pradėti. Yra buvę ir tokiu atveju. Todėl būtina sąlyga darant antiparazinę programą yra
paraleliai, jeigu ne iš anksto, tai paraleliai gerti, kad ir maltas linų sėklas, tai yra labai, labai naudinga. Linų sėklas, va, apie linų aliejų gyti užsiminę, moliūgų sėklas galim gerti, ką jinai irgi minėjo, ar jo pačios moliūgų sėklos turi prieš parazitinį poveikį, bet linų sėklos, reiškia, jos idealiai tinka, jos labai turi daug fibros, po to vėliau pateiksiu receptą, kaip su kefiru ten maišyti, mes kalbėsim apie tai daugiau. Ir antras etapas yra speciali dieta, reiškia maistas, kurio nemėgsta parazitai. Ten buvo viena frazė filme pasakyta, jie mėgsta tai, ką mes mėgstam ir jie nekenčia to, ką mes nekenčiam. Daugelis iš mūsų nemėgstam žalumynų, tiek kiek jų reikėtų, daugelis iš mūsų žalę kokteilį paduok, vaikui paduok, Nu, turim įprasti į tai. Tai viskas čia. Jie neįprast, tada mes įprastame. Neįprast, nes ten yra tokių medžiagų. Dievas įdėjo, Dievas žinojo, ko reikės, ir jis sudėjo tos augalus. Procesinta maiste, tam perdirbta maiste, nebėra to. Ir fermentų ten nėra. Fermentai dar reikalinga dalis, va, kada mes einam prieš parazinę programą, bet apie tai truputėlį vėliau. Ir trečias yra, reiškia, trečia jau ta dalis, trečia dalis tos mūsų atsikratymo, reiškia, tas trečias žingsnis, jau tai yra patys preparatai. Reiškia, patys preparatai, natūralūs, kaip jau sakėm, pirmenybė jiems, jeigu vis tik renkatės medikamentinius, norit greičiau, neturit kantrybės, prašau. Tai yra irgi, vaistiniai galit nusipirkti, o natūralių preparatų galima ir pasigaminti, ir nusipirkti. Jų yra visokių, jų yra didelis pasirinkimas, kita skaidrė. Ir maistas, ir vaistas. Tai va, sužinosime apie maistą, kuris turi cinamonas, kokoso riešutas ir pienas, pankolio sėklos, saldymedžio šaknis, morkos ir jų sultis stiprų prieš parazitinį poveikį, muskato riešutas, visi naudojam, kaip prieskonį, raudonėlis, naudojam oregano angliškai, ananasas. Įsivaizduok, toks skanėstas turi antiparazinį poveikį, nes turi daug fermentų. Alyvmedžio lapai. Viską mes žiemos turi. Čiobrelis. Taip, žiūrėkit, Edeno sodas, o kogi ne. Nieko, ką žmogus padarė. Toliau. Taip, tai čia va ir gera išvada. Pomidorai. Juodojo riešutmedžio lapai ir vaisiai. Skruždžių medžio žievė. Paudarkas, kitaip tariant. Kajamo pipirai. Ricina. Raudonoji guoba, medžio ten žievė, šalavijas, prieskonis, tai tik citrina, karčioji druska, kurios nemėgstam ir nevartojam maistui, bet kaip vaistas tiktų, šaltmėtė, ricina, svogūnai, bruknės, taip, skanumynai, viskas virtuviai mūsų tas turi būti, taip, dabar tai, ką minėjo gydė ir iš ko darėm, bombelės, pelynas, bitkreslė, gvazdikėliai, kas buvo, žinot, moliūgų sėklos, linų sėmenų aliejus, spirulina, migdolai dar nebuvo paminėti, bet jie irgi prie tos kategorijos. Česnakas, česnaką visi valgot, jau jūs visi, kurie buvo, žinau, kad darot tą programą ir jau efektus turi turbūt. Tai dabar, kaip ir paminėjau, juodu, nu, būtinai noriu paminėti, aš tai yra preparatas, ne preparatas vadink, o juodojo riešutmedžio lapai ir kevalas. Taip, aš preparatą vartau, nes visi šie vaistiniai augalai, tai jau nebėra maistas, tai yra vaistinis augalas. Ir iš jų gali būti, jis gali būti, tarkim, galit nusipirkti ir kapsulių pavidalų, ir miltelių pavidalų, ir tinktūrų netgi pavidalų. Tai buvo pirmas vaistinis augalas, su kuriuo aš susidūriau savo asmeniniai praktikoje parazitų naikinime prieš 10 metų ir jis man labai efektyviai, bet kadangi tai yra vienintelis, jis nematot preparatuose daugumai vaistinių preparatų prieš parazitinių yra keletas komponentų dėl vienos priežasties, kad jie vieni kitai saveikauja ir papildo. Tarkim, kada mes vartojom riešutmedžio lapų tinktūrą ir tabletės, tai buvo reikalinga dar žarnyno valymą paraleliai, tai buvo kiti preparatai. Ir vien geriant, tarkim, riešutmedžio lapus, gali būti ta pati problema, kaip ir sakiau, jeigu užsišlakavęs žarnynas, gali to nepakakti, gali prasidėti pilvo pūtimas arba kirminų ėjimas atgal, kad to išvengtume didelis kiekis vandens ir dar žarnyną liuosuojančių preparatų arba tiesiog
Klizmos net irgi tinka. Jeigu jau kietėja viduriai, valantis nuo kirminų, nelaukit 3-4 dienas. Išgerkite aliejaus ricinų kokio, ar kas kam priimtina, ar klizmą pasidarykit, nes ten vyksta negeri dalykai tada. Tai gerai, greičiau pasišalins. Gerai, čia nėra blogai. Ir žiūrėkit, koks skirtumas dabar, paskui klausimai, norėjau labai tikrai paprašyti, kad mes pagalvokit apie tos klausimus, nes jeigu diskusijos vyksta, tada labai užsitęsia, galbūt pabaigoj tokius va, rimtesnius iškilusius klausimus. Žiūrėkit, koks natūralių privalumas prieš medikamentinius, reiškia, preparatus. Jie vietoj šalutinių poveikių dar turi daugybę ir gydančių savybių. Ar augalas gali turėti tik tai vieną funkciją? Niekada. Jis tau važiuokit, kaip ir žiūrėjom, ir maistas gali būti, ir turėti prieš parazitinių savybių. Ir žiūrėk, kiek dabar tas pats juodasis riešutmedis turi. Naikina visus helmintus, įskaitant kaspinuočius, visose jų brendimo stadijose, kas yra labai svarbu. O taip pat ir lemblijas. Lemblijos, kas nebuvo, tai yra toks plonajam žarnyne nuo vienos kelių cistų gali per labai trumpą laiką, per mėnesį apsinešti visas žarnynas dumblų tokiu tarsi. Labai ir kepenis gali okupuoti, tulžies latakus ir atrodyti, kad tu turi ten tulžies pūslės problemų. Lemblė yra labai vandenį daug, per lemblijomis užsikrečiam per blogai išvalytą vandenį. Odos gribelinėms susirgymams puiki priemonė, reiškia, egzemai, psoriazijai, spugotumui, nes tai yra pasekmė tų visų, reiškia, vis tiek helmintų, tai čia gal taip ir suprantam, kad jeigu sunaikina kirminus, nebelieka ir tų pasekmių. Gerina žaizdų apūgėjimą. Nu ir dar ką aš norėčiau paminėti, reiškia, vitamino C, va, kas svarbu, pavyzdžiui, šitam priešparazitiniam augalė, turinčiam priešparazitinių savybių, yra, kad jis turi vitamino C, jame 8 kartus daugiau nei juodosiuose serbentuose ir 50 kartų nei citrinuose. Va tau ir tik parazitus naikina. Jis ne tik parazitus, jis pastiprina tave tuo pačiu. Gali netgi, jeigu gripas ten prasidėjo, tau kažkoks turi tą juodą ir riešutmedį po ranką, gali pilnai vartoti. Jis nepakenks, jeigu ten ir bus koks nors dar nekviestas svečias tuo pačiu išvys lauk. Ir dar visokių įvairių mineralų, vitaminų, aminorūgščių. Ir kaip ir minėjau, todėl nu, labai stiprina organizmą ir padeda net įveikti pasekmes tų kirminų, kurie suėda iš mūsų daug dalykų. Toliau. Kaip naudoti? Aš paskui pateiksiu bendras rekomendacijas. Visiems yra panašiai bendros rekomendacijos. Ant buteliukų būna, jeigu perkam jau sutaisytus, užrašytos tikslios rekomendacijos. Nu, nes juos ne patys gaminam, todėl yra jau lengviau orientuotis. Toliau. Va, papajų, vaisiai ir sėklos. Kas atėjot vėliau, tikrai neparagavo, to kas atėjot pirmiau. Bet jūs turėsite galimybę per pertraukėlę paragauti papajų vaisiai. Mes specialiai turim ir nesupjaustytą papają. Tai yra, žiūrėkit, giant, didžiulė. Aš esu mačiusi daug mažesnę, bet Jūratė nupirko iš graikų turgaus. Pažiūrėkit, jos tokios, va, ir Kristijonės Šilankoje, kai buvo, sakė, va, tokios ir yra. Nes aš esu mačius parduotuvį, tris kart gal mažesnės tokios būdavo. Labai skanus vaisius ir sieklos. Dabar pakalbėsime, ką tai duoda. Kas nevalgėt niekada papajų? Esu tokių? Ne, dabar nesiskaito, kad dabar valgėt, bet iki tol, kas buvote nevalgę. Džiovintų taip, bet tokių šviežių, tai nuo šiol jūs žinosite, kaip jas naudoti ir turėti netgi skanę antiparazitinę priemonę savo meniu kasdieniniam. Papajų sėklos, žiūrėkit sėklos, dabar apie sėklas. Jokių būdų neišmeskit sėklų, kai nusiperkat papajį. Aš vieną kartą tai padariau, nes aš nežinau, iki šiol neseniai nežinau, kad papajų būtent sėklose yra, nes aš turėdavau tablečių pavidalų papajų ekstraktą, visada duodavau vaikams šalia antiparazitinės programos papajų ekstraktą. Nežinau, kad ten yra virškinimo fermentų daug ir turi tą priešparazitinį poveikį, nes papajino dieta, bet kad vat, pati papaja, Lietuvoje taigi nenusipirkdavom papajų. Čia, kai nusipirkau tas sėklytas, paragau, nelabai patiko ir išmečiau. Bet žiūrėkit, papajų sėklos ir yra visa bomba prieš parazitus. Ten ir yra visi tie reikalingi komponentai, kurie parazitus labiausiai erzina. Tai ragaukit, tikrai tai yra valgoma,
mes specialiai nupirkom humuso, galima padaryti tokią užtepėlę ant humuso, užsidėti papajų sėklas, galima užsitepti tepamo varškės sūrelio ir užsidėtų sėklų, galima ant salotų jas užsidėti, galima į kokteilius, kai dar su svečius. Papajos vaisius turtingas vitaminų A, kuriuos tarp kitko parazitai suėda, iki minimumo lieka, arba trukdo netgi paskui pasiimtą vitaminą A. Reiškia turtingos vitamino A, C, B grupės mineralų, magnio, vario, kalio. Kristupas Kolumbas pavadino papają angelų vaisiumi, nežinau, jam labai patiko turbūt angelų vaisiumi. Ja pavadino, gali dabar vadinti ir jūs. Išvaro visus dėmonus. Turbūt, nu va, gera versija. Stiprus antioksidantas, antioksidantas reiškia sugadintas mūsų ląsteles atstato, pasmerktas myriop, prikelia. Mažina cholesterolį, turi daug ląstelienos, kas aktualu, kaip jau minėjom, antiparazitiniai programai, ląstelieną. Papaja turi labai daug ląstelienos, dėl to jinai šalia to gali eiti, kad mes geriam bombeles, tarkim, papaja dar valgom. Veikia prieš uždegimiškai, nes tai irgi svarbus momentas. Žiūrėkit, parazitai taip suerzina, juk jie ten žarnyno sienelio, tai įsivaizduok, ten hookworms, kaip rodė, tai yra šitie, kur su dantim tokiais buvo. Nežinau, vertimo niekur neradau to hookworm. Trematodai, nematodai, kažkaip taip panašiai. Jie įsisega su tai savo dantim į žarnyną ir jis net kraujuoja. Jis gali kraujuoti nuo to parazito ir siurbia tą kraują ten po nemažai. Anemijos vystosi, dėl to tikrai anemija turi būtinai, žiūrėk, kas ten jį siurbia tą kraują tau. Tai vat, ir uždegimai gaunasi, taigi ta žarna, toksinai, viskas susidirgina. Reiškia, papaja turi prieš uždegiminį požymį. Visada svarbu, kada darom antiparazitinę programą, kad ir dažniausiai taip ir daromi tie priešparazitiniai preparatai, kad jų sudėti įeina ir ląsteliena, ir virškinimo fermentai, vat ananasų ten, papajų ekstraktai. Tai yra reikalinga, nes tai yra nualinta, vyksta vienu metu viskas ir atstatymo žarnyno reiškia, ir tas numalšinimas to uždegimo, suerzinimo, nes parazitus, kai tu pradedi vyti, jie supranta, kad atėjo jam galas, jie tada pradeda labai stipriai skirti toksinus. Labai reikia dėl to neutralizuojančių toksinus medžiagų, spirulina gerai tą daro ir ta pati ląsteliena susigėrusi save viską paskui pašalina. Ir čia va toks yra tyrimas atliktas, neminėsiu to centro vardo, jūs patys va matote ilgas labai, bet darė tokį eksperimentą, kad žmonės, kurie vartojo papajos sėklas kartu su medumi susimaišė, kam jums nepatiko, va taip vienus galit su medumi susimaišyti, išvalė savo žarnyną nuo parazitų vien su tom sėklomis 23 iš 30 atvejų, tai yra didelis skaičius, jau vien su šitomis sėklomis, čia neparašyta tiesa, kokiais kiekiais tai buvo gerima. Bet aš paskui pateiksiu vieną tokią schemutę, va čia apačioj, toip pat jau pateiksiu. Sėklos turi pipirų skonį, patys jau to įsitikinote ir kur galima naudoti, aš jau pasakiau, truputį aštrokas skonis, bet ne toks kaip pipirų grinų, tikrai, jas valgyti manoma. Sutinkat? Papajos? Sutinkat. Gabrielė labiausiai nepatiko, jo nevalgytų. Reikia save apgauti, paskaninsiu, ko nors, jeigu tikrai tu negali ten medaus užsidėti. Papajos sėklos, šviežios ar džiovintos, gali būti vartojamos. Šviežios ar džiovintos, minėjai, kad yra džiovintų. Tai vat, šviežios ar džiovintos, čia jau tinka ir džiovintos, čia nebūtinai šviežios turi būti. Gali būti vartojamos po vieną valgomą šaukštą, vieną kartą per dieną prieš valgį, geriausiai prieš valgį. Savaitę laiko, paskui 2 dienos pertrauką, po to vėl savaitę geriam. Čia galite nusifotografuoti, tą schemą matysis apačioj. Galite iškyti stovą. Stovą patraukti galiu, tikrai. Tuoj. Va, gerai dabar? Visi matote? Gal aš jį pastatysiu, va, čia taip. Ir detoksikuojantis kokteilis va su papaja. Taip pat yra receptukas. Ananaso įeina papaja ir matote, kad susmulkinam, reiškia, kubelius viską. Paimame 2 šaukštus bio jogurto be priedų, be krakmalo, tokį kaip plain, kad rašo ten angliško plain, natural. Ir 1/2 citrinos, lapelį mėtos, 2 ledukus ir viską sudedame į kaip čia, kokteilių plaktuvą, lietuviškai net nežinau, blenderis angliškai, ir padarome kokteilį. O čia 1/2 papajos atostrukties, kur būna didžio ar tokios kaip jūs va? Jeigu tokia pasidarysi papaja, tada visai šeimai užteks, o jeigu kaip tesko, tada teks vienam išgerti. Okay.
Aš manau, kad logika tokia būtų. O ananaso tada proporcionaliai dydį rinktis papajos dydžiai ir manau, viskas tada sueis. Ko nerašo dar? Sėklų nerašo, tai ten pusė. Čia sėklos, jeigu, kaip ir minėjau, tu gali įsidėti, bet jeigu tau yra šlykštus skonis, tarkim, tu nesusigadink kokteilio skonio, bet paprastai, jeigu yra skanių komponentų, tų neskanių komponentų skonis neskanus pasislėpia, kaip ir spirulina praeitą kartą, kai padarėme su bananu ir ananasu sultim, jos skonis buvo perfekto, su mandenuku, kai vien užsitaisai, jinai būna tokia, nu, dumblu atsiduoda, nelabai skanu. Toliau. Toliau. Aha. Tyras kokosų aliejus. Extra virgin, angliškai, o lietuviškai tyras. Coconut oil. Turi detoksifikuojantį prieškandidinį. Va, prieškandidinį. Aktualu. Žinot kodėl? Todėl, kad kirminų pasaulį parazitų yra tokia hierarchija. Kai išsinaikinam ilguosius kirminus, tuos, kur matėm, siaubingus, matomus plikakim, stojasi tada kita govėda, grybeliai, kandidos. Kai pavyksta tuos įveikti, atsibunda pirmonis visi, tie, kur jau plikakim nematomi. Ir visokios bakterijos ir visa kita, tai yra rimta kova. Tai va, tyras kokosų aliejus, jeigu jau ilgiai kirminai žuvo, ir kad apsisaugotume nuo invazijos kitų komandų, šitų visų grybelinių, reiškia, tada aliejus kokosų sviesto, aš jį vadinčiau, labai vietoj. Kas turit namie, žinot, kad tai yra tikrai skanu, galima tepti ant duonos, dėti košes, kokteilius ir ką dar galima daryti. Ir lemblijų dauginimas, jis stabdo lemblijos, taip pat yra vienalaščiai padarai. Vietoj kremo tai jau čia seniai darom, geriausia kosmetika, kurią gali valgyti, čia visi tą žinome tikriausiai. Taip, kad anksčiau dar buvo peikiamas jisai ir šiandien jau atstatyta kokoso reputacija, dar neseniai trimituojama buvo, kad čia riebalų kiekį padidina, bet čia yra gerieji riebalai, čia ne tie blogieji riebalai, šiandien jau jo reputacija kokoso atstatyta ir jam jau vėl visa garbė gražinta. Taip kad kiekvienoj virtuvėj kokoso aliejus turi būti svogūnas. Kas valgo žalią svogūną? Kas negali valgyti tiksliau? Dėl ko dabar paaiškinsiu, negalit ir dėl ko nėra žmonių, kurie negali valgyti svogūną ir česnako. Aš pati prieš keletą metų negalėjau valgyti nei česnako, nei svogūno. Ir aš galvojau, kad taip normalu, galvojau, kad čia toks, nu vat, toks organizmas. Žinokit, negalima valgyti, viską galima. Svogūnas turi daug sieros junginių, kurių nemėgsta žarnyno parazitai ir ypač kaspinuočiai. Svogūnų mes nevalgom tuo atveju, kai ir česnako, kada yra užlakuotas mūsų organizmas, kada yra daug visokių mikroorganizmų, kurie būtent greužia, sako, suvalgiau česnaką, skrandį greužia, reiškia, yra tenka greužti, kai išgreuš, nebeskaudės. Ir svogūnai lygiai taip pat, anksčiau dar ir paprikos negalėjau valgyti žalios, būdavo taip, vis jinai atsiraugė, vis kažkoks toks, nu, nevirškina. Virškinimas ir yra stipriai susijęs su parazitų buvimu. Kai parazitus išsivalom, kai detoksikuojam save, atsistato tas pats virškinimas nualintas buvęs. Ir pradeda fermentai atsigauti, pradeda viskas atsigauti ir tu jau gali tą svogūną valgyti ir česnaką. Nėra žmogaus, kuris negali, nebent pas tave ten tikrai opos tuo metu ir ten reikia tas opas užsigydyti, nu, žaizdos vadink, bet jeigu nėra nieko tokio, tai yra ir burna žiūrėk, kai tu kramtai česnaką labai greužia, po to, kada jau ten išgreužia, ką reikia, tas visas apnašas nuo liežuvio kandida pasišalina, tada nebegreužia taip. Nu, gali sakyti, silpnesnis česnakas pasitaiko, taip česnako visokių stiprumų būna, bet pradžioj mažą gabaliuką paimti, nereikia taip save kankinti, kad paskui jausies, kad ten ugnis dega ir bėgiosi po visus namus, nežinodamas, ką daryti. Po truputį, iš viso natūralių priemonių taisyklė, viena iš taisyklių yra tokia, kad ir net augalinius pradėti nuo mažesnių dozių, nuo mažesnių, pasižiūrėti. Jautrumą. Vis tik esam visokių sutinkam žmonių ir kol tu esi toks, tarkim, ir užsiteršęs, gali labai stipriai reaguoti jautriai viską. Nors kita vertus, pavyzdžiui, kirminų naikinimo metu gali išberti tokią tarsi dilgelinę. Čia jau ne reakcija gali būti patį preparatai ar į žolę, bet kirminų toksinai pradeda skirtis ir jie sukelia alergijas. Mūsų šeimoje buvo vienam iš vaikų ta dilgelinė atsitikus.
Nu, ir gerai, kad aš žinojau, kad čia viskas normalu, kad čia praeis. Jis praėjo, išėjo, kas turi išėjti, čia toksinai ypač askaridės. Nes, pavyzdžiui, jeigu tokį eksperimentą padarė, askaridė yra skaidrus kūnas, jos, nu, jeigu gyva paėmus, ir jeigu ten didelis spaudimas jos viduj, perskelus askaridę, šauna belie kiek metrų į viršų tas skystis, ir jeigu jis patektų ant tavo rankų, jis nudegina čia pat odą. Ant tiek stiprus tie toksinai yra. Ir įsivaizduokit, pradedi vyti juos, paralyžiuoti, nes daug augalų irgi paralyžių. Ta pati, ką cheminiai vaistai, tik tai gal netokiu mastu daro jie. Lėčiau, švelniau, bet vis tiek juos užjuda ir juos pradeda toksinus. Ir dėl to tikslas, kuo greičiau atsikratyti. Dar kartuoju toj vietoj, kol suvoksite. Aš jau, nu, gerti dabar po du arbatinius šaukštelius svogūnų sulčių, jeigu galit. Kas negalit, netarykit to. Du kartus per dieną, dvi savaitės. Tokia paprasta schema reiškia. Kaspinuočių, jeigu turit, 25 metus gali kaspinuotis pas tave gyventi, įsivaizduok. 25 metus tu vaikštai ten, jis taip, nu kaip įrodė nuotraukų, bet taip išsivingiavęs pagal tavo žarnų formą. Tas pats kaspinuotis. Taip, čia kaspinuočiai, jie yra kiauliniai, ten jautiniai. Ilgi, visą žarnyną tau, jeigu žarnyno, pavyzdžiui, plonojo ilgis yra apie 6 vidutiniškai metro vaiko mažiau, suaugusio daugiau, o jo ilgis iki 10 metrų, tai kuris dar ten dvilinkas jau susi... Nu, tai įsivaizduok. Ir kiek jis suėda, susirbė. Pavyzdžiui, B12 vitamino, tai ten po to reikia metais, kad tu atsistatytum, jeigu per tiek tave siurbė. Pastovios anemijos, kai žmonės negali išlipti, tai yra garantuodai, kad pas juos kažkas tą kraują siurbė. Man niekas kitaip šiandien neįrodys. Aš turėjau daug patirties asmenės su savo anemija ir aš žinau, kad jinai dingo, kada dingo va šitie nekviesti svečiai. Toliau. Ananasas. Turi fermento promelaino. Mėgstat visi tikrai ananasą ir yra daug šiandien sveiko maisto parduotuvėse preparatų, kurie turi būtent šito fermento bromelaino. Bromelainas, kaip ir papaja, yra vienas iš tų vaisių, kur draugė su papaja galima valgyti, po valgio netgi valgyti ir nesustabdys virškinimo, o jį pagerins, nes jeigu tu obuolį suvalgysi po sočių pietų, tau kieno yra metabolizmas lėtesnis, gali jausti sunkumą, nes fermentacija prasidės ir užlėtins žodžiu virškinimą, o šitie vaisiai jie pagreitins. Ir dėl to padeda irgi greičiau atsikratyti žarnyno parazitų, netgi kaspinuočių, kai vartojame kartu su antiparazitinė programa. Ir Amerikos ten tam tikros gentis, tai va, jie taip pat irgi tą papają su ananasu ir irgi sugebėdavo išsivalyti žarnyną. Mes irgi turim šiandien tą galimybę, ananasai visiems prieinami. Promelaino ir va, ta svarbi taip pat savybė, kad veikia prieš uždegimiškai, padeda, kai yra išburkusi nosis, gleivinė ir kamuoja sinusitas bromelainai. Todėl, kad veikia prieš uždegimiškai, galvoju dėl tos savybės. Būtinai parašiau, nes pastaruoju laiku susiduriu, kad daug kam su tom nosimis užburkusiomis. Turi netgi prieš vėžinį veikimą, neleidžia susidaryti krešuliams. Kas turit poveikį į kraujo krešėjimą padidintai, tą sutirštintą kraują, reiškia, ananasą valgykit. Ir turėsit daug geriau panaudą. Ir parazitai bėgs, ir kraujas kistės, ir ypač nešiom galvoju, tai aktualu, nes, sako, vat, buvo viena sesė, sako, paskyrė aspirino nešiai gerti, atseit, kad kraujas tau netirštėtų. Nu, galvoju, koks absurdas. Viena aspirino tabletė, turiu va informaciją, tikrai iš vienos rimtos knygos, išdegina žarnyno mikroflorą 30 dienų, antibiotikai 40 dienų reikia atstatinėti po antibiotikų mikroflorą. Tai parazitai rankom ploja, mikrofloros nebėra, gerųjų bakterijų nebėra, jie gali bujuoti visi ten grybai, viskas. Tik va, gerkim aspiriną gydytojų paskirtą arba galvokim, ką darom. Yra kitų būdų išsispręsti problemas. Ir turi labai daug vitamino C, ląstelienos, va, kas yra svarbu parazitus valant, mineralų kalcio, fosforo, mangano, reikalingus stipriems kaulams ir dantims. Kaip jau ir minėjau, tai vienas iš nedaugelio vaisių, kurį galima valgyti po sočių pietų, nes bromelaino dėka netrukdo virškinimo procesui, jo jam padeda. Kita skaidrė. Raudonėlio eterinis aliejus. Ne pats raudonėlis, atkreipkit dėmesio, raudonėlių, oregano angliškai eterinis aliejus. Turi stiprų antiparazitinį, priešvirusinį, antibakterinį, priešgrybelinį poveikį. Reiškia, kiek daug iš tos vat, schemos parazito atakuoja iš karto. Parazitus, kaip kirminus paimk, virusus, bakterijas, grybelius.
Nu, paprastas prieskonis vadink. Bet tik tiek, kad, žinokim, eteriniuose aliejuose prieskonio savybės yra 50 kartų augalo, sakykim, paprasto savybė yra tą daryti, tai ten eterinio aliejaus lašelį vienam jau 50 kartų sustiprinta ta savybė. Vienam lašelį. Tai kiek tu turėtum kalną oregano suvalgyti, čia lašelį. Ir kiek skaičiau, daug šaltinių perėjo visur oregano, būtent eterinį aliejų rekomenduoja. Ne augalą patį, eterinį aliejų. Vartojamas į vidų, todėl turi būti labai kokybiškas vidiniam vartojimui tinkamas aliejas. Ne visi yra aliejai vidiniam vartojimui. Reikia žiūrėti, kad būtų supplement užrašyta arba food grade, arba ten netgi organic gali būti užrašyta, bet turi būti vidiniam vartojimui, kaip papildo tą gauti tokį ženkliuką, kad tai yra maisto papildas, kad į vidų gali vartoti. Ir po kiek vartoti, ten jau yra kita kalba, nes kiekvienas nuo stiprumo priklauso skirtingai, bet paprastai 2-3 lašiukai būna. Į kapsulę galima įsilašinti, nes jeigu vandenys yra gana aštrus, ir šiaip, kur įsilašinus, tai įsivaizduok, jau raudonėlis taip kaip prieskonis yra aštrus, o eterinis aliejus, tai jo neįmanoma man būtų praryti, aš jau kai bandžiau, tai yra specialios būna tuščios kapsulės pirkti, įsilašinti galima į vidų ir tada vartoti. Schemų yra, bet tiesiog aš nepateikinėjau, nes galbūt ne visai dauguma to pasinaudosite. Kas norėsite, galėsite po to paklausti. Toliau. Karčioji druska. Kas bandėte ją kada nors gerti, karčioji druska? Epsom salt. Ja vartojom, kas valėmės kepenis, tai tikrai jinai yra būtinas elementas to tokio jau kepenų valymo, kada norim iš esmės valyti ir tai yra vienas iš komponentų, bet jin gali būti puikiai naudojama ir visam žarnynui ir valyti ir nuo parazitų atsikratyti. Kaip jau minėjau, kadangi žarnynas, nes puikiai atburkina gleivinę, magnis turi savybę sutraukti vandenį į žarnyną, ko mum reikia parazitų atsikratymo metu. Tai jau vien magnio druską gerint rytais, tą karčiai jau kirmelės keliauja lauk ilgosios sėkmingai, nes jos nebeturi kur tvirtintis, jų patalai nukloti ir joms jau ir skonis, ko gero karčiosios druskos nelabai patinka, galvoju. Kurso trukmė 3 savaitės, vienas arbatinis šaukštelis druskos tinkamos vidiniam vartojimui, būtinai turi būti food grade, taip pat angliškai rašo, kaip pirksite. Yra tinklapį, kur aš jau radau, jeigu kas norės, galėsim pasidalinti informaciją vėliau. Mes per šitą, reiškia, prezentaciją stengiamės nereklamuoti kompaniją ir tai yra teisinga, manau. Nes taip yra informacijos daug ir nusipirkti galite daug kur. Taigi, į šilto vandens, atkreipkime dėmesį į šilto vandens stiklinę, ne šalto. Nesupykins į šilto druską? Toks kartumas nesupykins, nes nusupykint gali daugiau. Tu pabandyk, žinai, sunku pasakyti už tave, manęs nesupykino, man tik tai kartu labai, po to burna kartį perskalaut reikia. Geriamai iš ryto tik atsikėlus, pirmas reikalas atsikėlus geriam, ne ten vandenuko kažką, ne kažką, geriam druską. Galima kartuoti 2-3 kartus per metus, nedaugiau šitą kursą. Kai kepinis valom, mes ten valymo metu, pirmus metus dažniau naudojam, bet tai nėra tas ilgas kursas. 3 savaičių kursą galima daryti 2-3 kartus per metus, nedažniau. Ir įspėjimas viskai, tai yra žmonių, kurių organizmas netoleruoja karčiosios druskos. Netoleruoja. Nu, viena sesė, gali būti blogai labai ir sako, man blogai, man kažkas ten darėsi negerai, tai reikia atskirti, kada tu ten vos nemiršti išgėręs, nu, tu nenumirsi, bet toks jausmas, kad tau, nu, netinka jinai. Nežinau, kokiu būtų dar ta netolerancija. Aš geriu, man normaliai. Normaliai yra tai, kad tu po valandos užsinori į tualetą ar po kelių, ir net pirmas dienas po kelis kart ir net paleisti gali vidurius, čia nėra tas netoleravimas, apie kurį čia kalba. Tai yra normalu. Kuo labiau yra toksiška žarnynas, tuo ilgiau tu ten pas tave viduriavimas gali būti. Kai viskas išsivalo, nustoji viduriuoti, gali gerti tą druską ir tau jokios reakcijos. Pat tokiai labai paprastai atskirti, kada jau ir kokio masto pas tave ten buvo žarnynas, kokio masto tas užsinešimas. Kuo labiau užsinešia, tuo labiau reiškia į tualetą varą. Kuo švariau, tuo mažiau ten. O netoleravimą, taip, dar keletas natūralių kovos su parazitais priemonių, kurių, kaip aš manau, nevalia nepaminėti. Sutrintos citrinų sėklos. Kas jau girdėjo apie tokį metodą?
citrinas, kai išgeriam, dažnai išsimeto tos sėklos ir mes net negalvojom, kad čia gali būti irgi antiparazitinė priemonė. Vieną kartą dienoje geriam vienos citrinos sėklas, 5 dienas iš eilės, po to 2 savaičių pertrauka, tada vėl kartojame 5 dienų kursą. Neilgas tas kursas, nes turbūt yra gana stipru ir to pakanka. Vienos citrinos sultis sėklas, citrinos, sakysi, gali turėti skirtingą kiekį tų sėklų, bet maždaug vis tiek, nu taip, yra skirtingų, bet čia nėra taip aktualu ir nėra tiksliai. Su natūraliais nėra taip svarbu, kaip su cheminiais vaistais, kad tu turi labai tiksliai dozuoti. Viena sėkla šiam, kita ten, ilgis svarbiau, kiek trukmėta. Nu ne, ne, sutrinti, nu tai sutraiškyti kažkaip ir padaryti, kad tu jas... Galima ir susidžiovinti, gal susimalti. Aš tokių detalesnių nebuvo. Ne, ne, sėkla, pati sėkla citrinos. Bet citrinos sėkla tam tokiam kiek. Visa sėkla, čia nėra apie vidų, tik nėra. Visa sėkla, reiškia, gali kaip tu nori ją susikramti. Nu tai iš vienos citrinos, kiek tu rasi tiek. O jei nesutrini, tai ten viskas turbūt ir išėjo. Ne, kaip ir česnaką, žiūrėk, mes kalbėjom, kad turi jį susmulkinti, tada pradeda jis efektyviau, nes tu medžiaga pradeda ta skirtis, kuri yra česnakė. O taip ir čia, išsiskiria tos medžiagos, o ką tu, gal jai ir išeis tokia siela vadink ir naudos iš jos nebus. Granatų sultis, ką, skaniai, ar ne? Galima patiems išsispausti ir galima nusipirkti sveiko maisto parduotuvėse. Nežinau, kiek reikėtų granatų, kad išsispaus 4 stiklines per dieną. Ir geriam atskirai, o ne kartu su maistu. Svarbu žinoti, nes ten yra daug palyginti cukraus ir vėl gausis fermentacija, vidurių putimas. To jau negalima daryti su šituo. Atskirai. Ir keletą dienų, bet ne ilgiau savaitės, negalima gerti. Tiems, kas kieno yra nenormalus cukraus kiekis kraujyje, diabetikams iš vis negalima. Netinka, žodžiu, bet taip turint normalų cukraus kiekį galima ir tai yra gana skanu. Ir dar yra tinka, kad granato vaisiaus žievė. Mes atsimenu, kai turėjom mažus vaikus, aš ir duodavau viduriavimo atveju, buvo kažkokia gydytoja ir pasakius, kad granato žievė išvirk, pavirinktą nuovirą ir duok. Va, mūsų pirmagimiai taip ir duodavau viduriavimo atveju ir suveikdavo visada, bet nežinau, kad tai turi antiparazitinį poveikį. Reiškia, naikina bakterijas, virusus ir dar jau pasirodo ir tam tikrus parazitus. Ir dar tinka granato medžio žievė, kurios tikrai nenusipirksime parduotuvėje, bet jinai įeina kai kurių jau pagamintų prieš parazitinių preparatų sudėti. Maltos linų sėklos. Vėl grįžtam prie linų sėklų. Čia yra visa, čia vien pačios linų sėklos jau pateiktos, kaip jos eina kartu su jogurtu be priedo ir jau tai yra kaip prieš parazitinę priemonę. Ne tik tai kaip išvalyti žarnyną, bet čia ir parazitai iškeliauja ilgėji. Kurso trukmė 3 savaitės, pirmą savaitę užsitaisome tokią košę kabutėse. 1/2 stiklinės kefyro ar jogurto be priedų ir 1 arbatinis šaukštelis maltų linų sėklų. Suvalgome vietoj pusryčių, taip kiekvieną rytą, nes neišbandžiau tą programą, iš tikrųjų tai 2 viename. Kai tik, ir kadangi jogurtas labai, ar kefyras sėkmingai atstatinėja mikroflorą mūsų ir turi ląstelienos, 3 viename jau gaunas ir parazitus išvalo. Visus tuos 3 žingsnius turime viename, sakykim, preparate. 2 savaitę tas pats, tik pat didiname linų sėklų iki 2 šaukštelių. Lengva atsiminti, 1 savaitę 1 šaukštelis, 2 savaitę 2 šaukšteliai. 3 savaitę padidinam, aišku, logiškai kefyro arba jogurto jau iki 2/3 stiklinės, nes padidinam sėklų, bus labai tiršta tada jau. 3 šaukšteliai sėklų ir taip pat susimaišom viską ir vietoj pusryčių suvalgom. Aš dar prisidėdavau kažkokių skanesnių sulčių. Tų sėklų su maltų moliūgų, pavyzdžiui, galima su maltų sėklų, tai nieko nuo to blogiau nebus tikrai. Ar ten tų, kaip dedam į kokteilius, kas kokių namie turi, tai kaip tos chia seeds vadinas lietuviškai, tai va, chia. Galima ir tai, bet galima ir be to pilnai. Čia buvo tokia pateikta schema ir daug skaičiau žmonių, kurie tikrai pajuto efektą, man irgi patiko. Ir būtina sąlyga, vat ypač kada šitas linų sėklas su kefyru vartoja maltas nesudėkite cielas, jos turi būti miltų pavidalo, su maltu, su kavamale galima susimalti, galima gatavų jau būna pirkti su maltu. Kas neturite su kuo sumalti, daug vandens.
ne mažiau 30 ml vienam kilogramui kūno masės. Taip visada skaičiuojamės, kai sakom, kiek man reikia vandens. Tu sveri 60, padaugini iš 3, gaunas 1,8 litro, kaip pavyzdys. Nu, 50,5 litro išeis. Ir 30 ml kilogramui. Kilogramui, čia va užrašyta. Tik ne valgio metu, o tarp valgio. Kam reikia vandens? Dabar pagalvok, vėl tos pačios linų sėklos, jos yra ląstelienos šaltinis. Jos turės išburkti, pritraukti vandens. Kitaip vėl nebus efekto, kitaip atvirkščiai gali viduriai pradėti kietėti. Sakysi, ką jis čia pasakė, o man atvirkščiai gavosi. Sąlyga vanduo, viskas. Kita skaidrė, prašau. Natūralių, dabar vat bendros tos rekomendacijos, apie ką sakiau, kai klausėte, po kiek, kada ir kaip. Tai kaip ir sakiau, kad natūralius preparatus nebūtinai turime pasidaryti patys, yra visokių žmonių. Vadink tinginių, ar kitaip, ar kitaip. Mes visi kitokie. Mano galbūt dėdukų laikais ten nenueitų ir nenusipirktų, jie viską žinojo, kur kas auga ir aš dar pati, kol turėjau va, laiko daugiau, ar kol gyvenau švaresnėje ekologiniai vietovėje, pati pasirinkdavau ir miškas buvo šalia daug tų vaistinių augalų be galo ir pumpurų visokių pušų ir sulą kiekvieną pavasarį gerdavom. Bet šiandien dienai yra tas lengvesnis variantas, nusipirkti gali. Ir tikrai tik reikia žinoti, jų reiškia, tik reikia žinoti, ko ieškoti. Ir internetu galima, dabar mes tą informaciją ir teikiam, kad jūs žinotumėt, ko ieškoti. Profilaktiškai vartojame po mažiau, kai žinome, kad nekviestų svečių jau turime didesnėmis dozėmis, logiška. Taip, kartais būna ant buteliukų, kai nusiperki parašyta, kad po vieną kapsulę, bet jeigu tu jauti visus tuos simptomus, kuriuos išvardinom, kad tu ir įtari, ką gali turėti, yra leistina natūralių preparatų dozės padvigubinti, netgi patrigubinti. Bet tada trumpinam laiką. Ką padarom? Būna, tarkim, parašyta mėnesį vartoti. Mes norim tada padidinam dozes. Ir patrumpinam laiką. O laikas, va žiūrėkit, būna trukmė įvairi, nuo kelių dienų iki mėnesio. Dažniausiai taikoma tokia schema, 2 savaites geriame 1-2 kart dienoj, 5, nuo 5 iki 12 dienų duodam atsikratyti tais jau, kuriuos ten apiparaližavom, apdujinom vadin, kuriuos jau lai jie pasišalina, laikyti ten, kurie liko tose kito neišsivystymo fazėse. Pradeda ateiti į pasirodyti, jeigu jų buvo, ir tada vėl duodam jau jiems atkirti. 5-12 dienų pertrauką, vėl 2 savaites geriame, vėl 5-12 dienų pertrauką, jeigu dar reikia to trečio pakartojimo. Dažna kartą, kaip sakysi, man žinoti, čia reikia, nereikia. Dažniausiai 2 kartų užtenka. 3 kartų reikėjo, tarkim, man, kad aš žinojau, kad turiu tikrai šunų toksokarų ir vis dariau folio tyrimą ir vis rodė, kad dar yra pas mane. Tai vat yra netradiciniai tie tyrimai, kurie gali parodyti, kad pas tave yra. Tada tikrai jau 5 etapus, man atrodo, bet mano visi tie plaučių simptomatika, ligų, nu, uždegimų, bronchitai dingo tada va, jau po visko. Tai tikrai veikia. Tai čia buvo prieš daug metų ir daugiau, vat, kadangi po to reguliariai darai nebe. Kurso dažnumas, reiškia, tų visų programų yra 2 kartus į metus. Jeigu 2 kartus į metus mes praeisim antiparazitinę programą, tai jau labai gerai. Ir ta būtina sąlyga, kol vykdome parazito atsikratymo programą, speciali dieta mūsų draugas. Kokia sakysi dieta? Dietos esmė – maistas, kurio nemėgsta parazitai. Kurio nemėgsta parazitai, filme buvo trumpai parodyta, aš jau minėjau, kad tai yra ir mūsų išvardinti dabar, ir lentelėse matyti prieskoniai, ir kuo daugiau ląstelienos turintis maistas, ir nes tai žarnyno šluota, ir jokių būdų nesaldumynai, idealų jų atsisakyti, kada praeidinėjom tas programas, nes tai maitina tiesiogiai tie lengvai perdirbti, vadink angliavandeniai, lengvai skylantis angliavandeniai, tiesioginis maistas kirminams, jis teikia jiems jėgą. O mūsų tikslas yra, kad jie nu, badautų, nusilptų ir greičiau jos, tai nereiškia, kad mes turim badauti, nes kai mes badausim, mūsų imunitetas silps, mes imunitetą stiprinam, bet ne kirminus, teisingai, ir tada duodam jiems garo. Tada tikrai parazitams be šansų atsilaikyti prieš tokias pajėgas, nu, kad ir gytės bombelės, nu, tai va. Ir žodžiu,
esmė, kad, kaip ir minėjau, ko čia neužrašiau, kad visų antiparazitinių preparatų jie gali būti sudaryti iš vieno, dviejų komponentų, bet ir aš dabar jau ir pati buvau nusipirkus, kur ar 8 ar 9 komponentai įeina, kur jau yra ir tos priešuždegiminės medžiagos ir fermentų turinčios medžiagos, kad padarytų tą sumažintų nemalonius tos pojūčius, kada tu ir tą pilvą pučia, ir toksikacija padidėjusi, kai galva skauda. Kodėl kartais, kada valom organizmą ar parazito atsikratom, labai galva skauda? Todėl, kad tie patys toksinai skiriasi, reiškia daryti, kad ten jie numato visus tuos atvejus. Ir tai yra gerai, aš manau, kapsulę prarijai, užgėriai, jeigu neturi noro ten pats gaminti, ir tai yra gerai. Ir dar jeigu ten kokteilį skanu, va, visai pasidarei, tai vienas malonumas, nu ir kas čia blogo. Ne taip jau ir baisiai. Toliau. Tai va, nekviesti svečiai išprašyti, kas toliau.